Šiandieną neeilinė diena Senojo Vilniaus universiteto gyvenime. Tik ką prieš keletą minučių užbaigėme 2011-2012 mokslo metus 433 Vilniaus universiteto istorijoje. Ir čia susirinkome prie Botanikos fakulteto Sarbėrijaus kieme atiduoti pagarbą vienam žymiausių Senojo Vilniaus universiteto auklėtinių, poetui, dramaturgui, akademikui Justinui Marcinkevičiui. Ponios ir ponai, šių metų vasario mėnesį Šventųjų bažnyčia buvo renginys Alma Mater muzikalis pašvęstas Justinui Marcinkevičiui, jo netekome prieš metus. To renginio metu aš leidau savo pasakyti, kad Justinas Marcinkevičius mano nuomone tarp Vilniaus universiteto auklėtinių stovi šalia Motiejaus Kazimiero Sarbėrijaus, 17 amžiaus poeto, žymiausio lotynų kalba 17 amžiuje rašusio poeto, prilyginto Šiaurės Horacijui. Už ypatingus nuopelnus poezijoje popiežius Urbanas VIII ją įteikė laurų vainiką. Praeitais metais kartu su ekscelencija prezidente mes atidavėme atminimo lentą kitam Vilniaus universiteto auklėtiniui Česlovui Milučiui. Šiandieną atiduosim pagarbą trečiam labai žymiam mūsų universiteto auklėtiniui Justinui Marcinkevičiui. Ponios ir ponai, šis kiemelis ypatingas, vardas Sarbėrijaus. Atkreipkite dėmesį. Atminimo lenta šiam 17 amžiaus genijui Sarbėrijaus. Atminimo lenta Nobelio premijos laureatui Česlovui Milučiui. Po 3 minučių atidengsime atminimo lentą kitam 20 amžiaus ir 21 amžiaus genijui Vilniaus universiteto auklėtiniui, būtent šio fakulteto, kaip mes matome, priešais Justinui Marcinkevičiui. Ponios ir ponai, man didelė garbė suteikti žodį Lietuvos Respublikos prezidentei Daliai Grybauskaitei. Iš tikrųjų, galbūt ką protingesnio už mus. Staiga netikėtai duoda viską, kas maišosi mūsų kojomis, visas dulkes ir aktualino tik tai, kas pageriausia. Taigi, gerbimieji, visi, kas susirinkome, kas norime prisiminti ir paminėti. Šiandien atidengėme atminimo ženklą išskirtinė mūsų laikų Lietuvos asmenybė. Iškiliam piliečiui, tautos poetų, dramaturgų, publicistų ir daugelio premijų laureatų. Žmogui tituluotam Lietuvos sąžinė, visos tautos mylimam ir gerbiamam Justinui Marcinkevičiui. Apie šį žmogų negalime kalbėti diktuoju laiku. Jo kūryba buvo ir bus su mumis. Ji jau virto neatsiejama mūsų tapatybės dalimi. Norėdami save išreikšti, mes dažnai prabilame poeto žodžius. Tai įsidėjo tos žodžius į mūsų širdis. Išmokę pažinti ir pajusti tų žodžių vertę, gylį ir esmę. Justino Marcinkevičiaus kūryba ir šiandien mus veda taurios meilės Lietuvai keliu. Jo siekis gyventi santarvėje su visais mums ir šiandien labai aktualus. Santarvė, kuri yra subrendžiusios pilietinės visuomenės būsenos, kylanti iš laisvės, sąmoningumo ir kūrybiškumo. Šio didžio kūrėjo talentas skleidėsi įvairiose meninėse ir visuomeninėse veiklos sferose. Jis mums ir ateities kartoms byloja apie žmogų, asmenybę. Jo meilės, dvasingumo ir kūrybingumo triumfą prieš gyvenimo skirtumus. Byloja apie nuolatinį žmogaus siekį mylėti, be kompromisų ir išlikti. Jausti ir kurti tik aukščiausiais sąžiningumo kriterijais remiantis, neišduodant savo idealų ir meilės tėvynei. Jo eilės virto liaudies dainomis ir visų mūsų savastimi. Jų kaip ir poeto
poetinio jausmo pagauti, tiek patriotinio jausmo pagauti pasakome apie Justiną Marcinkevičių tikrai neperdėdami nuopelno mūsų kultūrai, mūsų valstybingumui. Ir iš tikrųjų poetas ne kartą kartojęs, kad kuklumas ir dar kartą kuklumas yra tikro gilios kultūros, gilios inteligencijos žmogaus bruožas. Todėl aš manau, kad šiame kieme pagerbti poeto atminimą memorialinę lentą yra labai tinkamas būdas jam žinti jo atminimą. Tikrai neįsivaizduoju didžiojo poeto kažkokios gigantiškos, gigantomeniškos